Нам бомхом на старт! А что надо было? А тут покинки за шмальня! Нет, ну вроде как это не было. Как бегать? Там цепь. Герой? Там цепь? Ну? Как мало? Как герой? С пенькем. Но. Ты правда до прометима? До прометима, да. Ты главный ждешь все? Но. Kiek? Nu, man. Bet gavai, gavai kokias 3 minutės. Tikrai. Aš pasimečiau jis prieš. O, Rolandis, mano konkurentas, nu? Prieš jis mane vietinė pasupranta. Mano konkurentas bus išdėjęs. Kur čia? A,
Nebeskubėk! Aš ir neskubėjau, aš dar specialiai finišą tiesiai bėgau. Trečias! Ne. Pusė, jums vis tiek, minutė tikrai. Tai kur buvai? Aš specialiai finišą tiesiai. Kviečia Ugnė Legutė užėmusi antrą vietą ir Ugnė Skučytė pirmą. Moterų grupėje trečią vietą iškovojo Vita Daudaravičienė, antrą Kulicką Agatą ir pirmą vietą Nakvosė Nadežda. Nakvosė! Moterų 35 grupėje buvo dvi dalyvės, tai antrą vietą Ala Grakolskaja ir pirmą vietą Aušra Dapkienė. Kur Ala? Ne, mašina, tai išbėga pasibėgiuoti. Dar noriu priminti, kad mums prizų šiai įteikė tokius Omega Pharma, tai labai džiaugiamės, kad atėjo prie mūsų. Jo, reklama. Taip. Ir vyriausių grupėje pirmą vietą iškovoja Edvardas Brazauskas, antrą Kinantas Dabus ir trečią vietą Hondongit. Čia antrą. Tai jums informaciją, sakot, neranda, tai www.radio.lt jinai yra. Tai... Pridariau daug. Išsirinksit gražiausiai. Tai jo, labai sunku turas. Sprintas sustoja. Daikų. Tie daikų redžius. Pramengiškai. Nešam imtuvus. Einam.
Mes esam tame apopantį, va. Pažiūrėjau tam dabar. Ar Emigio, dabar lapės nedirba? Nedirba. Gerai, tai tada viskas gerai. Jau būtų neauginį. Я и Агнешка тоже, у них тоже проблемы. Она так муха тут Попозуваем камеры. Че камера? Там камера. Там камера. Сеона, Сеона. Сеона. Thank you.
Arčiau Mindo. Ačiū grupėje, trečią vietą iškovojo Denis Vilyvija, Ara Marija Tamaševskaja ir pirmą vietą Lita Jan. Prieidžiai. Tai gerai, kad neįdirbėjau. Vaikinų 19 grupėje trečią vietą iškovojo Krakolskį Vladislav, antrą Kubišę Kvintol ir pirmą Tadas Dementavičius. Kur dabar klaidžiai? Tai gerai, kad neintervijos gigienas. Ačiū. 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 Ačiū.
Moterų 21 amžiaus grupėje laimėjo Nakvose Nadežda, antrą Agata Kulicka ir trečią Vita Bulgaravičių. Pirmą vietą iškovojo Ala Grakolskaja ir antrą vietą Gdieška Daptulska. Dešimt
20 amžiaus grupėje trečią vietą iškovojo Asta Bogušienė, antrą Kim Bonki ir pirmą Aušą Barkevičią. Valio! Ir pirmą Mariją Tamaševičį. Trečią vietą iškovojo Krakolskį Vladislav, antrą Vitold Kubišek ir pirmą Tadas Demantavičius. Trečią vietą iškovojo Paulius Navickas, antrą Julius Navickas ir, ir pirmą Mindaugas Navickas. Ir Mindaugas Navickas. Ką? Trečią vietą tau duosiu, pirmas niekai. Mam Zojiszka. Vyrų 40 amžiaus grupėje pirmą vietą iškovojo Remigijus Rutkovskį, antrą vietą Marek Kubišek ir pirmą vietą Rimvydas Bartašius. Ačiū.
60 grupėje trečią vietą iškovoja Artūras Žukauskas. Antrą vietą Rūnas Maršalka ir pirmą vietą Alvydas Simonaitis. Super berniukai. Vyriausių vyrų grupėje antrą vietą iškovojo Čiodon Gik ir pirmą vietą Edvardas Brazauskas. Dėkoti atvykusiai prieno miestelio miškus, bėgiojusius, ieškojusius, radusius, neradusius, su klaidom be klaidų. Tai išsiversti. Pasakyk, Andrius. Ne. Nebegaitė, tegu išverčiu. Ir tikiuosi džiaugiatės varžybom, linkim jums gerų startų Slovenijoje ir laimingo kelio grįžti namo. Foto bendra. Foto. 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 Foto